Noriu pristatyti dar vieną produktą pavadinimu Start. Pats pavadinimas kalba už save, tai yra pati pradžių pradžia. Noriu daugiau papasakoti apie jo idėją, tai buvo žurnalo Kutis išvestinis produktas. Startas skirtas patiems mažiausiems vaikams. Ir abejojantiems tėvams, ar jų mažylis gali skaityti, mes siūlome šį produktą, kuris susideda netgi iš 3 dalių. Pirma dalis yra edukacinė knygelė, kuri gali būti ir kaip žaislas, ir mes ją vadiname armonikėlę, nes jinai labai linksmai susilanksto. Viduje mažylis gali rasti dienos rutiną ir jis labai lengvai gali pratintis prie naujų dalykų, kas 2 metukai yra labai aktualu - valyti dantukus, sėdėti ant puoduko, kada eiti miegoti. Antra dalis yra pradėti rašyti arba bent jau pratintis prie rašymo priemonės. Mes siūlome naudotis pieštuku. Yra patys pirmieji žingsniai, kada mažylis gali pradėti jungti linijas, taškelį su rodykle, gali netgi pažinti spalvas ir brėžti linijas vertikales ir horizontales. Kokie bus dydį? Smagu tas, kad vaikas yra įtraukiamas į piešinį ir jis nepiešia vertikalių arba horizontalių ar kitų linijų tiesiog. Jis užbaigia piešinį ir dalyvauja jame. Pati sudėtingiausia dalis mes net sunumeravom, tai yra 3 dalis, tai yra žurnalas su lipdukais. O visas kitas surinktas užduotėlės, kur mes darėm tyrimus ir pačios mėgstamiausios iš žurnalo Kutis. Tai čia rasite daugiau puslapių, daugiau lipdukų ir dar įvairesnių užduočių, kurios yra ir kirpimo klijavimo, yra spalvinimas. Spalvinimas skiriasi net keliais lygiais. Gali spalvinti labai mažus plotelius, gali spalvinti juodai baltas linijas. Ir visa tai yra labai svarbu vaikų lavinimui. Kuriant žurnalą, visada galvoju, kad vaikas savarankiškai išgyventų tą savarankiškumo jausmą, kad jis įveikia pats. Užduotys yra nesudėtingos, jie labai mėgsta kartoti. Gal kitas sykį pasitaiko ir labai panašios užduotys, bet jis jau žino, kaip tai padaryti. Viskas yra parodyta viršuje kampeliuose, bet noriu priminti tėveliam, kad jie niekada nepamirštų, kad jie dalyvautų su vaiku. Visą laiką pasižiūrėtų, kokia istorija yra nupiešta. Ir labai svarbu su vaiku aptarti, kas joje yra. Taip vaikas gali praturtinti savo žodyną. Lygiai taip pat apie kiekvieną gali papasakoti, kokia yra aplinka, kokios yra spalvos. Ir tik suklijavę lipdukus, jau vaikai lavina smulkiąją motoriką arba spalvų pažinimas. Per lengvą žaidimo formą jie labai daug išmoksta. Bet visada sakau, kad tėvai gali dar kartą perversti su vaiku ir pasikalbėti. Start yra pradžia, o gera pradžia yra sėkmės ateityje garantas.